Labas vakaras, brangus lietuviško futbolo mėgėjai. Jūsų dėmesio tiesioginė transliacija iš Alytaus stadiono, kur jau už kelių akimirkų prasidės Hegelmann LFF taurės antrojo etapo rungtynės tarp vietos Alytaus Dainavos ir svečių iš sostinės Vilniaus Žalgirio futbolo klubų. Turnyre tikrai neblogų atsiminimų turi Vilniaus Žalgiris. Čia Alytaus Dainava iš šansas Aidas Hamuličius. Ir puikiai dirba Tomislavas Duka. Wow! Gal aukštai pakilęs ten Džibrilis Džiav. Smūgis į vartus. Yra Vydemonas. Palieka kamuolį kišui. Smūgis į vartus. Ir čia Arijus Bražinskas gelbsti savo komandą. Į vakarą legionierius iš Rusijos. Dabar jo perdavimas Matulevičiui. Matulevičius suranda Saido Hamuličių. Į priekį pasileidžia Hamuličius prieš Duką. Ir dar kartą Tomislavas Duka. Fantastika. Vartininkų vartai sausi. Pažiūrėsime, kaip ten viskas bus toliau. Čia kišo smūgis. Prieš Zabitą. Nuo suolo komando draugai šaukia nešok. Čia bus tai Zabit. Pažiūrėsime, čia kaip ten bus. Mikoliūnas. Kelia kamuolį čia, galva ir 1-0. 1-0, 48 lygiai. Čia mačo minutę. Tomislavas Kišas. Pelno įvartį. Ir Vilniaus Žalgiris įsiveržia į priekį. Čia varžovų stadione Alytaus. Stadione Mikoliūno puikus perdavimas. Kišas galva per Arijų Bražinską. Pirmojo kėlinio pamačio pertraukos buvo Vydemono pakeitęs 27-asis numeris Josipas Stadičius. Čia Kišas. Vietinėse pirmenybėse yra Hamuličius praėjusiame A lygos, kurie dublį suleidęs į bangos vartus. Čia Josipas Stadičius vienas prieš vartus ir 2-0. Panašu, nuošalis nėra čia, švenčia Vilniaus Žalgirio futbolininkai. 55 mačo minutė, po keitimo pasirodęs Josipas Stadičius. Puikaus perdamo čia sulaukė iš Jakubo Silvetro, sunku iš jo kampo vertinti. Ir buvo nuošalis vartų. Tokių progų reikia. Alytaus Dainavai, Golubickas, šalia vartų kamuolys čia ir nepavyksta pelnyti. Valo kamuolį. Mikoliūnas. Baudos aikštelės, čia progas smūgiuoti, Ogeni Onazi. Žesnių veidų startinė sudėtyje Vilniaus Žalgirio gretose, galbūt, kad išvysime vieną kitą jauną į žaidimą. Šiame sezone Vilniaus Žalgirio gretose. Dabar Silvetras su tokį perdavimą atlieka, Onazi. Ir čia 3-0, deda tašką, turbūt Josipas Stadičius, jo dublis. Po keitimo aikštėje pasirodęs futbolininkas, pakeitęs Hugo Vydemoną. Dabar 78 minutė. Išveda savo komandai priekį jau rezultatų 3-0. Nu ir dabar jau galima pasveikinti Alytaus Dainavą su pasirodymu Hegelmann LFF. Džiugas parodė, jog yra nusiteikęs rezultatą šiame sezone, įveikė Marijampolės Sūduvą čia prieš porą savaičių. Nu prieš rinktynių langą dar. Geltona kortelė parodyta. Sunku pasakyti. Tai reiškia, jo pasirodymas šiose rungtynėse baigtas. Raudoną kortelę turėjo prieš išvysti Vytas Zabita. Kapitono raiščiu žaidžiantis Paulius, viskas. Robertas Valikonis, jos Vilkukas, skelbiantis šio mačo pabaigą, skelbiantis Alytaus Dainavos kelio Hegelmann LFF taurėje pabaigą šiame sezone. Ir skelbiantis apie tai, jog Vilniaus Žalgiris tęsia savo kelionę.